Tai ką, sveiki visi, sutikę dar viename video vloge. Taigi šiandien ir vėl turime mano BMW. Praeitas video jums labai patiko, tad pagalvojau, kodėl dar nepadavus jums BMW turinio. Turime ir šuniuką pagalbininką, kuris dabar biški susikoncentruojas tais kitais dalykais ir jis išeina gerai liūdna. Taigi praeitas sykį aš nelabai jums parodžiau savo BMW. Tai kaip ir sakiau, E91-330D turime tokį bolidą. Žinoma, jis visiškai neplautas, bet nu, koks skirtumas, turime tiesiog dabar jį susitvarkyti vienoje vietoje. Praeitą sykį buvome Vilniuje, daugiabučio kieme, tai šiandien esame garaže, tai pas mano tėvus. Tai va, pasinaudosiu garažu, kadangi laukia žiauriai karšta, čia yra vėsu, čia yra gera. Pasidarysiu visus darbus, visi įrankiai yra čia, tai bus visai gerai. Tai gerai, šiandien problema yra šitas mygtukas, čia yra toksai, aš nežinau kiek matosi, bet ten yra vienas žodžių mygtukas, kurį paspaudus turėtų visas šitas stiklas bagažinės atsidaryti. Žinoma, dabar visas šitas stiklas yra murzinas, nes pas mane čia žvirkeliai yra iki namų. Tai realiai spaudžiu ir niekas nevyksta ir net įmanoma yra taip, kad jisai išsiardo iki tiek ir jis yra gavęs vandens ar kažko, nežinau. O taip, kad jis net nebeveikia, jis atrodo čia nežiauriai. Kaip matome, ir čia trūksta plasmasės, surudyja viską, reikės kažkada gauti, dabar neturiu. Visa problema yra šitas mygtukas. O bagažinė atsidaro, viskas normaliausiai ir dažniausiai būna problema, vat kad šitie laidai, vat nudarinėjimas universalas, jie tiesiog nutrūksta. Ir nutrūkus, ar tai radija nebeveikia, ar tai lempos galinės nebeveikia, ar imobilizeris, bet šiuo atveju man kažkas stiklas neveikia, bet visi laidai yra tvarkoj, jau buvo peržiūrėti. Tai šį kartą manau, kad bėda gali būti mygtukas ir iš AliExpresso, na, turiu štai tokį. Dabar nepasakysiu nei kainos, nei kiek mokėjau, nei ką. Parašysiu ant ekrano, nes gavosi taip, kad tai nupirko mano tėtis. Tai va taip. Tai ačiū tėčiui, kad pasirūpino šito dalyko ir mes bandysim jį įdėti. Tai pirmiausia, ką įsivaizduoju, kad reiktų man nusukti šį valytuvą, nes jis vis tiek turėtų užsidės čia ir užsimaus, tai bandysim dabar atsukti valytuvą ir išimti šitą mygtuką ir įdėti naują. Ir ten yra fiškė, kuri jungiasi, o šita fiškė, kuri jungiasi ir gal prijungs ir gal čia visa bėda buvo tik mygtukas, o ne kažkas kitas. Ir dar žiūrėkit, kaip naujai atrodo. Turėsiu naują mygtuką. Tai vienu žodžiu, bandom judėti prie darbo. Įrankių dėžė, kaip visame, turim 14 raktą. Baisu kažką čia sulaužė. O, susuko. Varžtai tai tikrai tokie pagyvenimo parudyje, tikrai reiks susirasti dangtelę ar AliExpress'e ar šiaip šrotė, bet manau, kad AliExpress'e gal būtų geriausia. Nes kas įdomiausia, kad ten yra tokių visokių šudeliukų plasmasinių. Buvo variantas, kad šitas man ženkliukas nuskrydo. Irgi, iš AliExpress'o, iš kurgi daugiau. Tikrai net nesizduoju, kaip nuimta galinį dalyką. Turime atsuktuvą didelį. Aš pabandysiu atsukti užkišti jį. O, nusijėmė. Turim valytuvą. Ir ką čia turim, tai labai didelį varžtą, kuris yra 24 mm. Ir jo, bandysiu atsukti. Gerai, su šitų dalykų, nežinau kaip trišio atkeliais lygis vadinasi, neis atsukti. Nes va šito nesąmonė išstumė varžtą. Reikia raktą paprasto. Vienu žodžiu, nerandu aš tokio rakto. Aš žinau, kad yra, bet turbūt bus tėtis į darbą išsivežęs. Tai aš pabandysiu nepilnai įkišus šitą atsukti. Tikiuos lango neišdaužiu. Nes čia stumė laukant tas motoriukas. Bet tikiuos, kad viskas bus gerai. O, atsisuko kieba. Atsisuko. Ok, turim tokį kažkokį keistą varžtą. Dabar pagal viską turėčiau šitą nurauti. Vis taip iškrimėjęs, kad jis net nejuda. Nežinau, gal durnai, bet pabandysiu rus avai papuršti tą savo šitas. Nes visiškai neina, jis iškrimėjęs ten neina nuimti. Aišku, ten rūdžių nėra, bet gal atsilaisvinti. Jis vis tiek nenori judėti. Ir jau čia bus kaip praeina vlogą. Užstriksiu ant vieno dalyko, filmuosiu ir išsikraus mano kamerą. Va, atvažiavom pas Edą. Čia labai nervuojas, tai bandysim kažką padėti. Ir žodžiu, nemoku išvloginti. Vienu žodžiu, toks dalykas, kad neina nuraučių priklijuotas, bandysim atidaryti rankiniu būdu šitą stiklą. Ir kai atidarysim, jį atidaryti reikia šitą pirmas daryti, turbūt po rolonų įlysti, iki šitą atsuktuvą vieną vietą ir atsidarysim, žiūrėsim, gal paeis išstumti kažkaip nuo tų kliūnių, nes jau kažkas buvo anksčiau daryta ir priklijuota ir neina jau atkibinti. Čia aš ten jau pašaldinam į ten. Vienu žodžiu, čia yra tas motoriukas ir ten reikia nusikišti vieną vietą, kad
čia ir tas motoriukas, kaip suprantu, ir ten turi įkišti atsuktuvą ar kažką, kad atsidaryti vieną skylę ir tada gal atšoks stiklai. Čia skylės nerandu. Šiaip tai radau. O, atidariau. Atsidarė tas stiklas. Atidaryk, o. Nelaiko vyrių. Tai va, reikia toks pas mus jukus išimt, čia yra du varžtai ir nusimsim tą plasmasę visą. Ten aišku bus ta fišė, kurią mums reikės ištvinti, taip pat taip čia būtų reikėjo erdį. Ir ta plasmasė yra prisukta. Na, žiūrėjau, palaikai stiklą, kad ten atsiusiu dabar. O, vienas varžtas. Toks varžtas. Tai šitą fišką bus, kurią mums reikės atjungti. Bet dabar mums reikia ištumti kažkaip tą. Aš dabar nežinau, ką turi daryti. Tai čia reikia šitą visą išimti. Nes aš neturiu, kad jūs. Pažiūrim, kas juda, kai tu judini. Niekas nejuda. Juda. Kas? Žiūrėk, matai tarpelį. Čia, nu. Tai jis prisitraukia tiesiog. Nu, tai jo. Bet reikia jaučių motoriuką visą išimti. Vien žodžiu, bėda tokia, kad tas prikliuotas. Ta laikė šitas vienas varžas ir laiko iš lauko vienas, tas, kuris ir mums neatsileidžia, tai nieko neina išim normaliai. Jis čia kažkaip priklijuotas. Žiūrėk, gintarės idėja veikia. Jaučiu. Aš jums sakiau, kad aš genijus. Kaip ir pjaunu. Ai, dabar savęs įpjau. Suk kaip aš, ne? Tu vat, bandau, bet... Bet stiklas subraižytas. Tai kodas stiklas ir taip subraižytas? Gerai, dabar kur apjuojai, ten papuršk vada ar kažką. Nu, vada turėtų, žiūrėti, į vidų subėgo. Subėgo. Tai va, tu neužlenda jisai vapščiai. O, aš tu jį neužlenda. Bet iš pakliuotė tai užlenda. Ką man rašymė, aš labiau tą gumą tiesiog. O tai gal gumą reikėtų? Gal. Biški juda, kažkiek. Tai kitai vidus... Kaip jį naim? Išsienė tas pats. Ja. Vienu žodžiu, čia ką mes norim padaryti, tai patikrinti, ar tikrai problema yra šitas mygtukas ir ar jis veikia, kad nebūtų, kad mes paskui sulaužysim seną mygtuką, viską ten išlaužysim ir mes neturėsim pakaitalo ir tiesiog bus viskas bevertiškai čia padaryta. Jop. Filmuoji? Oi. Bet bėda yra mygtukė. Kodėl jis tiek prikirmyjo? Čia vas neau gerą garažį. Nieks neišsistumė, nieks neišsijama, jis turi lengvai išsijimti. Kažkas čia priklijuoja, tai kažkoks dalbėjobas priklijavo jaučiu. Arba užkirmyjo. Pavavosiu plaktuką ir aš manau, kad stiklą sudaužysiu. Tai jo, gal gražiai išeis. Man baisu. Nieks, visiškai nekliūdė. Kodėl? Nu, pala darbą pridaryk. Gal kitokią fanierą paimt? Nežinau. Tikrai ne fanierą įbėti. Nebūt negalim. Nu, kas čia per šūdas? O, žinai ką? Nekada nepabėgti dirbti dubuką, nepabėgti įbūti iki galo. Ai, nu. Tu sėsime. Nu, tai, aš jau žiūrėjau. Kas b**š klyjavo čia klyjus? Ei, senatotas, žiūrėjau čia. Čia ir yra klyje. Vienu žodžiu, čia arba klyje, arba nežinau, bet tokio atlupom nesąmonę. Ir čia ar plasmasinė šaiba ar kas, bet šitas dalykas labai laiko. Labai laiko viską. Many hours later. Čia likučiai iš seno mygtuko. Ir toks metaliukas buvo. Užkirmijas. Tai atsgrįžus su įrankiais, tai nugrėžia. Išsiemus tam, galim įdėti naują. Turim tokią skylę ir čia įsikištas visas dalykas ir išsidės naujas mygtukas. Tai va, turim aptrintą stiklą nuo visų čiupinėjimų, nuo visko, viskas surinkta, viskas sudėta. Ir dabar tiesos momentas, ar viskas veikia. Taip, viskas veikia. Žinoma, kad veikia, nes turėjo veikti po tiek nesimasi. Užtrukome. Daug užtrukom. 6 valandas. Bet viskas jas neišsiemė tas šudukas. Jais grįžus su įrankiais iš savo mašinos ir iš karto išgrėžė viską. Tai va, viskas surinkta kaip turėjo. Stiklas šį kartą atsidaro. Tai va, dabar gyvens kaip normalus žmogus su patogumai. Čia ateisi, čia kažką, va, išsitrauki. Uždarai. Ir viskas. Taip ir gyvena. Nu, aš tos plasmasės reikia kažkur rasti, nusipirkti ir turėsiu. Tai va, tikiu, patiko šis dar vienas video. Ten Žiliūnas dar sėdi, liūdi. Tai va, ate Žiliūnai. Tai va, ačiū, kad žiūrėjot, paspaudžiu prenumeruot mygtuką, laiką, subscribe'ą, plus, subscribe'us.
Subscribe'as prenumeruotas pats. Prašom gražą kokį komentarą, kokią dar ko norėtumėt ant stoj motos, kurio reikia gal kažkada padarysiu iki video. Tai va, ačiū, kad žiūrėjote, iki hebrytė.